atrodo kaip koks liūdnas vabalas. Porankis, kuriuo galite gliaudyti ir čia pasidėję savo riešutus. Plaukia kaip koks kruizinis laivas. BMW daugelį metų turėjo labai aiškų savo automobilių identitetą. Nuo senutėlių E21 ar E28 ryklių iki Lietuvoje plačiai pamėgtų E36 kregždžių ar BMW E39 slyvų. Visi tie automobiliai turėjo labai aiškias proporcijas. Tačiau buvo laikas, kada kompanijos dizaino vairą perėmė amerikietis Chrisas Bangle ir visiškai pakeitė dizaino tendencijas. Ir štai šis automobilis 7 serijos BMW buvo bene skandalingiausias jo kūrinys. Kalbant apie šio automobilio išvaizdą, visgi galima pasakyti, kad jai abejingų tikriausiai nėra. Vieniems jinai labai patinka, na, kaip ir daugelis BMW markės automobilių, tačiau kiti sutiks, kad šitas 7 serijos arba E65 kėbulo modelis atrodo kaip koks liūdnas vabalas. Tik pažiūrėkit į šituos priekinius žibintus ir keistas jo proporcijas. Manome, kad jeigu Chrisas Benglas patektų į pragarą, tai tikriausiai degtų tame pačiame katile, kaip ir Fiat Multipla dizaineris. Kalbant apie šios kartos 7 seriją, reikėtų pabrėžti, kad šitas modelis turi išties įspūdingą savo gyvenimo aprašymą arba CV. Šiame modelyje debiutavo daugelis naujų technologijų, tai pirmą kartą šiuose automobiliuose buvo panaudojami varikliai, su kintamos geometrijos oro įsiurbimo kolektoriumi. Taip pat tai yra pirmasis BMW su adaptyviu apatiniu šoninio posvyrio stabilizatorium, arba taip vadinamu sveibaru. Taip pat šiuose modeliuose pirmą kartą buvo panaudotos Bixenon lempos ir jos buvo pilnai adaptyvios. Reiškia, važiuojant vingiuotų kelių, sukinėjosi ir apšvietė kelio šonus. Taip pat kai debiutavo šis automobilis, tai buvo pats pirmas tokio tipo automobilis su elektroniniu stovėjimo stabdžiu. O negana to, šiuose modeliuose buvo montuojama ir naktinio matymo sistema, o taip pat 760i versijos gavo pirmąjį masiniu būdu gamintą V12 variklį su tiesioginio įpurškimo sistema. Tiek būtų bendrai apie 7 seriją, dabar sėskime į saloną ir pažiūrėkime, ką šis automobilis siūlo vairuotojui. Vos užsidarius duris, matome, kad įsisėdome į pakankamai prabangų saloną. Tai viduje tikrai panaudotas neblogos medžiagos, detalės tarpusavėje surinktos visai tvirtai, niekas nejuda, nors automobilis ir nuvažiavęs daugiau negu 200 tūkstančių kilometrų. Taip pat įsitaisyti prie vairo yra labai patogu. Įdomus yra sėdinių reguliavimas, galima paspausti kiekvienos sėdinių detalės mygtuką ir ją valdyti individualiai. Tai iš tikrųjų visai įdomus valdymas ir jeigu mes esame pripratę matyti valdymą štai šiose vietose arba ant sėdynės, jisai yra štai čia arba čia vairuotojo atveju. Kalbant apie 7 serijos saloną, viena labai svarbi detalė atsirado kartu su šiuo modeliu ir dabar yra naudojama visuose BMW, tai yra iDrive valdiklis. Čia nėra jokių liečiamų ekranų, viskas reguliuojama gana paprastom svirtelėm arba paprastais mygtukais, tačiau va šita vat BMW iDrive technologija, nors ir iš pat pradžių nebuvo labai sėkmingai priimta, jinai ganėtinai buvo gerai ištobulinta ir naudojama dabartiniuose modeliuose. Kalbant apie šio automobilio praktiškumą, tai tikrai čia yra erdvo ir daug vietos. Net yra ir kur pasidėti savo asmeninius daiktus. Štai mažas vandens buteliukas lengvai telpa į priekinės durų kišenes, ten jų tilptų bent du. Čia yra du puodelių laikikliai, tačiau jie labiau pritaikyti puodeliams, o ne vandens buteliukui. Ir turime labai erdvę štai šią daiktadėžę, kur tilptų bent 4 maži vandens buteliukai. Kas čia skambina? Atsiprašau. Klausau? Dėl BMW? Žinokit, dabar negaliu, dabar filmuojamės. Perskambinsiu vėliau. Aha, viso gero. Pirkėjai, matot, jau nerimsta. Taip pat yra ir štai tokių įdomybių kaip telefonas, kaip štai tokia įdomi klaviatūra. Na, tai yra tikrai įdomus ir to laikmečio standartus atitinkantis premium segmento prabangus sedanas. Įsitaisyti šio automobilio salono gale yra patogu, tai yra tikrai komfortiškas automobilis,
Aš esu 1,80 m, vairuotojo sėdinė nustatyta mano ūgio vairuotojui ir aš turiu tikrai nemažai vietos keliams ir galiu pilnai ištiesti savo kojas. Ilgesniai kelioniai nepavargs mano užpakalis, nes šlaunės apatinė dalis prisispaudžia prie sėdinės ir tikrai su malonumu šiuo automobiliu važiuočiau prie jūros. Čia yra ir taip pat tokių, na, visokiausių peleninių prikūrimo prietaisų. Yra ir klimato kontrolė šiokia tokia. Ir be abejo yra toks porankis, kuriuo galite gliaudyti ir čia pasidėję savo riešutus. Porankis ir turi pakankamai didelę daiktadėžę, kur sutilps padoraus dydžio daiktai. Tai keliauti šio automobilio gale būtų tikrai malonu. Pasižiūrim, kas telpa E65 modelio bagažiniai. Aišku, prieš atidarydami dangtį pasižiūrėkime štai koks nuostabus arba mažiau nuostabus šio automobilio dizainas. Paspaudžiame mygtuką, bagažinės dangtis pasikelia, truputį padedame jam ir turime tikrai, tikrai daug erdvės. Bagažinė yra ir plati, ir pakankamai gili. Žinoma, ne idealus automobilis krovinių pervežimui, tačiau važiuojant su šeima prie jūros, tikrai galėsite susidėti svarbiausius daiktus. Apėjome aplink šį automobilį, dabar pasižiūrėsime, kaip jisai važiuoja. Kelyje šitas automobilis iš tikrųjų yra labai tylus, labai patogus ir tiesiog kelio paviršiume plaukia kaip koks kruizinis laivas. Tai yra sunkus automobilis ir na, tokio segmento mašinos jos visos yra tokios. Nėra čia kažkokių sportiškumo užuominų ar dinamikos užuominų. Viskas atrodo padaryta su maksimaliu fokusu į komfortą. Kalbant apie komfortą, taip pat reikėtų pabrėžti ir tai, kad aukštas yra ir akustinis komfortas, tai reiškia, kad tai yra tylus automobilis. Įsibėgėjus ir iki didesnio greičio, nelabai girdisi jokie triukšmai. Šitas automobilis turi beveik 4 litrų V8 dyzelinį variklį. Truputį girdisi toks, na, sąlyginai rafinuotas jo caksėjimas, tačiau negalima sakyti, kad tai yra bjaurus ar šlikštus garsas. Kalbant apie matomumą, tai iš vairuotojo pusės vaizdas atsiveria gana plačiai. Priekiniai statramščiai yra vidutinio dydžio, jie nelabai užstoja kažkokią važiuojamo kelio dalį. Tiesa, reikėtų pabrėžti tai, kad šoniniai veidrodėliai yra truputį mažoki ir manevruoti šiuo automobiliu atbulomis būtų, na, truputį sudėtingiau negu su kai kuriais kitais panašiais automobiliais. Važiuojant daugiau nelygių kelių, galima jausti, kaip automobilio pakaba, na, tiesiog bando susitvarkyti su kelio nelygumais ir visa tai daro pakankamai gerai. Tiesa, reikia atkreipti dėmesį, kad automobiliai su žemesnio profilio padangomis tikriausiai blogiau susitvarkytų su kelio nelygumais. Šie automobiliai yra aprūpinami įvairiais varikliais. 3,9 dizelis, 4 litrai benzinas, 4,5 litrai benzinas, 6 litrų benzinis variklis. Kadangi pagamintas 2003 metais, tai yra tas vadinamas perinamas modelis, bet šitame modelyje viename iš pirmųjų buvo įdiegta labai daug elektroninės kompiuterinės sistemos. Tai yra įvairūs komforto blokai, variklio valdymo blokai iš kelių dalių ir taip toliau. Taigi šis automobilis yra labai komfortiškas, labai minkštas važiuoti, patogus, jeigu jūs norite eksploatuoti, jeigu įsigyti į naują. Tačiau nenaujas automobilis, kaip ir šis, pavyzdžiui, pravažiavęs jau daugiau negu turbūt 250 ar 300 tūkstančių kilometrų, jau reikalinga tam tikra priežiūra ir šitiems automobiliams jau išlenta gedimai. Galbūt todėl galima ir paminėti, kad šito automobilių kainos, kaip pavyzdžiui 2003 metų ar 2002 metų ar 2004 metų, jų kainos yra labai nedidelės palyginus su kitų automobilių kainom. Variklis dizelinis beveik nesukelia jokių problemų. Labai kokybiški, labai gerai pagaminti, labai komfortiški. Bet jeigu kalbėsim apie benzininius variklius ir ypač apie 4,5 litro benzininį variklį, tai juose yra aliuminis blokas,
į kurį montuojami stumokliai, vadinkime, ir alkūnis velenas. Ir šitame aliumininėme bloke dėl temperatūrų režimo netinkamo išlaikymo pagal variklio konstrukciją atsiranda dideli įbrėžimai, dėl ko tenka keisti ir variklį. Yra problemų ne tik su aušinimu, yra problemų su tepimo sistema, yra problemų su kuro įpurškimo sistema. Taip pat atsiranda vis daugiau elektronikos, su elektronika susijusių gedimų. Nei iš jo, nei iš to išmeta prietaisų skydelyje, kad avarinis atvejis, tiesiog įjungia į kompiuterį, prijungęs nutriniai klaidas ir automobilis vėl važiuoja. Po mėnesio laiko vėl užsidega kokia nors lemputė. Pavarų dėžės ir benzininių, ir dizelinių variklių dizeliniai sumontuotos yra tikrai patikimos ir kokybiškos. Negalima tikrai nieko prisikabinti. Vienas tik tai reikalingas labai dalykas – laiku reikia keisti tepalus. Taigi, jeigu keisite kas 80 tūkstančių kilometrų tepalus pavarų dėžėje, pavarų dėžės patikimumus skūstis nereikės. Apie kardaninį veleną. Kardaninis velenas taip pat yra patikimas, gerai laiko ir tačiau pravažiavus apie 300 tūkstančių kilometrų, jums teks keisti jau pakabinamą guolį. Galinė pavara tikrai nereikalauja jokios smulkesnės priežiūros, patikimai laiko ir 500 000 kilometrų. Na, o prie pačios pakabos detalių, tai kadangi skaičiuota pakaba yra gana nelengvam automobiliui ir komfortiškam automobiliui, tai patikimumas jos irgi yra labai neblogas. Pavyzdžiui, pravažiavus 150 ar 160 tūkstančių kilometrų, jums ko gero teks pakeisti tik tai stabilizatoriaus traukes. Visa kita laikys visai neblogai. Turbinos varikliuose šito automobiliu taip pat laiko gerai dizeliniuose varikliuose. Triukšmas labai mažas, vairavimas komfortiškas ir šitas automobilis atitinka vieną pagrindinę BMW savybę, kas yra įrašyta ir jos šūkyje. Automobilis BMW malonu vairuoti. Nuo 2001 iki 2008 metų gaminti 7 serijos BMW iš tikrųjų buvo puikiai suprojektuoti automobiliai. Na, išvaizda yra vienas dalykas, tai yra subjektyvu, tačiau tai, kaip šitas automobilis kelyje plaukia, yra tiesiog nuostabu. Visgi perkant tokį naudotą automobilį reikėtų nepagailėti nei laiko, nei pinigų labai detaliai jo apžiūrai. Jeigu norite peržiūrėti daugiau naudotų automobilių apžvalgų, prenumeruokite Auto Pliuso YouTube kanalą arba tiesiog paspauskite štai čia.